Ка, туристы? А, не, давай, вам. Вот сельфи. Kokia norės? Čia gerai apsiženė, čia kažkart paruošta. Nu, bent jau pasipiršt gal irgi. Gal ne kas? Mes važiuojam. Išsimaudės jaunystės eleksyre, kur maudės Afroditė. Va, gali ten pasilmuoti dabar. Greitai pasilmuoti ten. Ten atrodo kaip jūra gal būtų. Ten atrodo dangus, nu toks žydras jisai. Tai čia Pegasas. Nu, Afroditės, einat maudytis. Atjauniesi. Kojas nusiplausi, atjauniesi. Kojas nebesusiraukšlėjusi. Aukštukai pipo. Vardžiu jau kažkokią vandenuką. Aha. Ir aš girdžiu. O čia viskas? Tai reikės vis tiek maudyti visai. A čia maudyti, tai balai? Nu čia kaip jau? Nu čia. Pavaizduotą valą, tai reikės tu. Dėl smirdu. Nusrimtų. Visą valią. Tai nuotrauką nematėjai, taigi tą patį. Nuotraukai atrodo didinimą. Nu, palaikys mano keturiai. Ali ko jis palik? Nu, žinai, čia ten ta Afroditė prieš 10 000 metų čia buvo, tai viškai viskas apauga.
apžėlė ir pasmirda. Ir balandžių labai pritapuoja. Nu, per 10 000. Nu va, nusiprausiau. Tipo, jaunesnis dabar. Vakare patikrinti. A jaunesnis? Aiškai, jaunesnis. Pajaunėjai, nepajaunėjai. Senelis sakau, pasijaunė. Push exit. Kur tai išvarė? Ten. Kiek valandų yra saulė, nebekim taip? Po 4:15. O, jausiu, nebekim. Ką tai jūra parašo? Adonis, Natura, Trail. Gera salytė. Tik negyvenama. Aš nupirksiu tau salą. Su paukščiais ir palmenė. Su žolė. Ką radot? Visur šlangykės pratemptas vandenį, pažiūrėk, visur. Kiek to vandens, kiek tu gumų? Nu, su liftu. Tai tik nulipo. Tai palauk, palauk. Eisim ten į liftą. Nulipti jau gerai, o kaip? Ir važiuosim su liftu. Senelis, žiūrėk. Už 10 € liftas. Čia iš karta gruopas dar zakazovai. Tokio aukščio. Jie sakyti negali, bet ne, tokie lygėti. Ne, švengiai. Matai, kad nuosiai. Kapsa. O, Lukas, su darbo vietu gerai. Ten dar yra valaitė. Ten ir pležiukas normalus yra. Aha, ten normalu. Tai ten ir eisim. Bet nelabai atsigulsim. Nu, atsisėsim, pasidėsim. Dar kažką, nežinau. Ten dar žiūrėk yra. Irgi akmenotas. Jau gražuolės, kur einam? Kad ne įspirtų? Ne. Spirtai, spirtai jas išpjaudys. Žiūrėk, va šuvo lakstavo. Prižiūrė, aviganas. Aviganas. Sako, ką jūs norit? Žiūrėk, ir piemo sėdė, va, piemo. Gražus tas, žiūrėk, kaulinis. Išmės telefoną, neišmės. Žiūrėk, kažką. Aš nesupu. Kokie? Apu. Palauk, bėg per kelią vieną. Tai ką jie čia valgo, čia jie namo. Oi, babkiai. Galvoj, atsibolot jūs. Čia, kai esi turistai, man turistai.